Simonas Daukantas. Raštai. Pirmas tomas. 20 paragrafas. Algirdas ir Kęstutis. Didi kunigaikščiai Lietuvos. Smertis Boleslovo kunigaikščio Mozūrų į naujus kerštus lietuvius su Lenkais suvedė. Boleslovas turėjo po motinos kraštą tarp Galičo ir Lembergo valdžioj lietuvių. Tikruoju karšinčium to krašto buvo Kazimieras, Lenkų karalius. Kursai norėdamas jį atgauti, visą savo galę suko ant gudų rausvųjų, kuriuos valdė lietuvis Liubartas kunigaikštis, sūnus Gedimino. Kazimieras, paveikęs Liubartą, pilis užėmė, turtus, gėrybės, auksus, sidabrus išplėšęs patį kraštą, amžinai su Lenkų žeme sunėrė ir ūkininkams pagal Lenkų įstatymus liepė gyventi. Didysis kunigaikštis Lietuvos, regėdamas savo brolį išgintą iš rausvųjų gudų, neilgai ant tokio darbo Kazimiero karaliaus Lenkų tetilėjo. Kaipogi Kęstutis, tą patį metą Šilo mėnesį įėjęs į Mozūriją, su rimtais pulkais visą kraštą baisiai nuteriojo ir neseikėtus turtus ir gėrybės išvirdęs, pargrįždamas dar didžiau kryžeivių kraštą nulupo. Atentį metą Rudolfas, mistras kryžeivių, nesteigė atmonyti Kęstučiui savo nelaimių, nes sutraukęs visus savo kareivius, su Lenkais ir Pamariais, kuriems naująją marką norėjo užimti, iš visos galios kariavos. Tuo pragumu, lietuviai žemaičiai, kurie seniai tiekė kryžeiviams, ne tik tai atmonyti jų nelabybės, nes ir viso krašto išginti ir prūsams liuosybę pagražinti, sutraukė iš visų rimtus pulkus savo kareivių, guliai prūsus ant kryžeivių, kurių, negalėdami išgauti iš pilių, visą žemę taip nuteriojo, jo kūlį ir vandenį tyruojantį beliko. Kas aprašys tas terionės, kurias tenai lietuviai žemaičiai išdarė? Kaimai, bažnyčios, dvarai miestai nudeginti, gyventojai vieni iškirsti, kiti įvergus išvaryti, rūmai klioštoriai iš pamatų suardyti, niekame nieko nebebuvo. Medės pačios išdegintos rioksojo, tyruose tik tai laukuose viesulai plėnis ant degėsių gainiojo, o kame nekame rūsto šuonis suirusių pilių rausvavo. Turėjo būti rūsta diena, jo Rudolfas, didis mistras, sugrįžęs iš karės, kad išvydo tas terionės lietuvių ir žemaičių, iš gailesčio pasvaigo ir mirė. Henrikas Dosemeris, apėmęs valdžią kryžeivių kaip po didis mistras ir regėdamas tokias rūstas dienas, ėmė kelti visą Europą ant lietuvių žemaičių ir rašė gromatas pas popiežių, karalius ir viešpačius krikščionų, guosdamos ir meilaudamas jų pagalbos. Klemensas VI popiežius, pasigailėjęs jo, įsiuntė tuojau siuntinius prie karalių ir viešpačių, įdant skatintų juos eiti prieš lietuvius ir žemaičius ir žadėtų tiems, kurie eis kariauti, jog apturės tuos pačius atpuskus ir palaiką nuo Dievo, kaip jai ir tie, kurie eina grabo švento į Jeruzalimą arba į Kompostelę grabo švento Jokūbo arba pačios Romos nuobažnai lankyti. Raštai ir siuntiniai popiežiaus sujudino krikščionis visų kraštų. Kaipogi karaliai vengrų, čekų, danų ir viešpatys moravų, Brandenburgijos ir Galės su rinktiniais kareiviais traukė iš tolimų kraštų lietuvių ir žemaičių kariauti. Atėjusios tos gaujos į prūsus susinėrė su mistrais kryžeivių ir miečeivių, kuriuodu, turėdamų rinktinius kareivius visos Europos abazuose ir te kalbėjo. Kaip tik tai iškirtę lietuvius ir žemaičius, jų žemę išlaiko dalijos. Lietuviai, žemaičiai, ant garso tokio pasiteikimo kryžeivių, vieni nusiminė, kiti ginklavos ir į karę rėdės, o Kęstutis ir Algirdas rimojo, kaip tokią galybę galėtų pergalėti arba ant krikščionų pačių prapulties parėdyti. Todėjusiuos visų pirma sutraukusių visų kantriausius rinktinius karius. Kęstutis iš žemaičių, trakų ir jodviežių, o Algirdas iš visos Lietuvos ir gudų. Paskui įgulė stiprias, su gudriais ir drąsiais kamendotais į pilis, parubežiuose esančias, įdėjusių, moteriškas, kūdikius ir negalinčius ginklą turėti su visu gyvenimu į tolimas gires išvedusių. Visą pašalį Lietuvos ir žemaičių nuo prūsų pusės nudeginusių,
per kelias mylės vienus tyrus beliko. Pačiuo du perskėdusių kareivius, Algirdas juodojoj girioj, o Kestutis Palangos mediai apsikirtusių su vaiskais laukė ateinančių kryžeivių. Dajutusių, jo krikščionys, perėjo rubežių Lietuvos, tuo jau Algirdas metės ant miečeivių į lietų žemę, o Kestutis gulė su antra dale į prūsus ant kryžeivių, kurie nieko nežinodami, kas namie dedas, jėja Lietuvą, vienus vėjus pelenus gainiojančius po tyrus berado. Karaliai, viešpatys, kurie buvo atėję kryžeiviams ant pagalbos, pradėjo rūgoti ant kryžeivių, jo kanuos nuvylė, kaipogi neranda nei kaimų, nei miestų, nei kareivių lietuvių, kurie klaidžiodami tenai pritrūko peno. Tuo jau rados badai ir ligos tarp krikščionų ant galo ir marai. Taip, jo kaukolės mirusių medėse, laukuose Lietuvos po kelių dešimtų metų dar valkiojos. Supykę karaliai ant kryžeivių, du semerį, jų mistra ėmė įtarlioti zdraice ir keikti kaip po pirmąją priežastį visų tų nelaimių, kurie nustoja visų kareivių, palikini savo indus ir įrankius karės, grįžo namo. Tuo tarpu Algirdas, letų žemėj įsilaužęs į pilį derpto, visą kraštą iki salai ezerio nuteriojo. Kestutis prūsuose, sambiją visą nuplėšė ir sudegino, karaliaučių patį su žeme sulyginęs, daugybės vietovių ir pilių sugriovė ir didį grobį su daugybėmis imtinių, lyg neužnikus kryžeiviams, namo išvarė. Taip lietuviai žemaičiai savo gudrybą išnaikino juodus mūrius, slenkančius Lietuvą užlieti. Noris tą žiemą visi ilsėjos, vienok pavasarį, didis mistras kryžeivių su viešpačiu Brandenburgijos ir su atgaliais likusių kareivių nuo praėjusiojo meto nuopolio ėjo į žemaičius, nes nieko gero negrobė. Kaipogi ūkininkai, pajutę ateinant kryžeivius, į pilis susidangino, o kryžeiviai, negalėdami nei į pilis įsilaužti, nei upių pereiti, su nieku namo pagrįžo. Nes atentį metą kryžeiviai paėmė 40 tūkstančių kareivių įėjo į Lietuvą ir žemaičius, kuriuos plačiai platesniai nuteriojo. Vienok sausį mėnesį Algirdas su nedidžiais pulkais lietuvių ir žemaičių užstojo kelią teriotojams kryžeiviams lygmėse Aukaimio pilies Vilijos vakarą prieš grabnyčias. Dėl to didis mistras liepė saviesiems tą dieną pasninkauti su duona ir vandeniu, įdant pergalę išmelstų. Ryto metą, tai yra grabnyčių dieną, šalys kuo narsiau susirėmė, grūmės kruvinai visą dieną ir taip negalėjo dar žinoti, kad rie katruos pergalės, nes vakarop Lietuvos pulkai gurti pradėjo. Algirdas savo kantrybę ir drąsybę norėjo dar juos pastiprinti su žemaičiais, kurie už visus drąsiau toj rūstoj dienoj turėjos. Vienok neapgalėjo be sustiprinti ir kryžeiviai išveržė ant galo kruviną pergalę lietuviams. Vokiečiai rašo, jog 22 tūkstančių lietuvių žemaičių karvietei palikusių, o lietuviai rašo, jog 10 tūkstančių. Tokiame vienok nuopolį Algirdas su žemaičių likusiais pulkais atsitraukęs rėdžiai pilį Vėliuonos užsirakino. Turėjo tenai daugybės ir kryžeivių kristi, noris nėra parašyta skaitliaus, jog paveikę lietuvius neapstengė bevyti likusiųjų. Vieno kryžeiviai taip didžiavo tą pergalę, jog išleido siuntinius į Lietuvą liepdami saudonį mokėti. Nes Algirdas, rodydamas, jog nėr su visų pergalėtas ir nori dar tuo pačiu žygiu su kryžeiviais grumtis, kaipogi įpuolęs tuo pačiu kartu su pulkai žemaičių į prūsus, visą sambiją į kūlį ir vandenį apvertė ir kelis tūkstančius kalinių išvaręs į Lietuvą, siuntiniams kryžeivių nosis nupjovęs, liepė savo mistrui į donės vietą parnešti. Tą metą lietuviai žemaičiai, pasitiekę stipriau ir užtelkę dar Narimantą kunigaikštį Smolensko, ėjo su rimtais pulkais į prūsus. Ir tenai keturias pilis su žeme sulyginę, daugybės kaimų, vietovių, muižių nudegino, tūkstančius vokiečių iškirto, tūkstančius į vergus išvarė ir tai baisiai ir smarkiai teriojo, jo kryžeiviai įsiuntė savo siuntinius, meilaudami jų įdant nuo to laiko lietuviai, norėdami kariauti, vieni antriems turi karę išsakyti, kaipogi iki šioliai, kuomet norėjo, tuomet kryžeiviai į Lietuvą, o lietuviai prūsus įpuolę kariavo ir teriojo be kokio apsiskelbimo. Tuo tarpu viešpats Olštino atėjo kryžeiviams ant pagalbos su rimtais pulkais,
Tuo pačiu laiku, po ilgų ir kruvinų karių prancūzai su anglais susigadiją, atleido abeji visų rimtųjų savo karių 40 tūkstančių į prūsus, lietuvių ir žemaičių kariauti. Dusemeris, didis mistras kryžeivių, turėdamas tokią galę, norėjo lietuviams atgrįžtantiems kelią užstoti. Vienok būgaudamas, idant lietuviai jį neapsiaustų, į keturias dalis perdalyja savo kareivius, paklubdė visą vaiską ir meldės. Idant pergalę apturėtų ir prisiekė, jog visi ant tos vietos mirs ar pergalėtojais taps. Paskui susitikusio šalys, lygmėse pilies, Labguvos, su tokia narsybė grūmės, jog viena ir antra pusė norėjo ar mirti, ar pergalėti. Nes kas aprašys vienos ir antros pusės kantrybę, kuri tenai tą dieną rodės? Lietuviai buvo jau perlaužę vieną sparną kryžeivių, nes Narimantas kunigaikštis, pareigėjas, brostvinę karūnėlę kryžeivių blizgančią, norėjo sklystančias eilės kryžeivių kuo veikiau išardyti ir veikiau pergalę apturėti. Dėl togi metė Sitliavas ant visų rimtesnio geležies pulko ir tenai. Lauždamas visų kantriuosius po kojų, sau kelią skynė ir jau šalip karūnėlės brostvinės buvo. Nes tuo tarpu nuo 100 siučių kryžeivių išguro. Gudų pulkai, nustoja taip kantraus savo karvedžio, jauktis pradėjo. Noris vyresniai lietuvių ir žemaičių drąsino savuosius, idant kantriai už namų žmonės ir tėvai nekariautų ir mirtų, nekaip amžinais vergais kryžeivių taptų. Patys kunigaikščiai Lietuvos Algirdas ir Artmanvigas, norėdamo atmonyti smertį savo brolio ir gudų stiprinti, metės kuo narsiau ant gelžytų eilių kryžeivių ir kur bloškės ten laužė po savim kantrius kantresnius ricielius, nes tuo tarpu kepštėtas kryžeivis perverė kalavijų kunigaikštį Artmanvigą, o viešpats Olštino numetė nuo žirgo Algirdą. Tuo tarpu sulaužytasis sparnas kryžeivių atsitaisęs metės ant eilių lietuvių žemaičių, kurie, velydamies mirti, nekai pergalėtai stapti, grūdos ant kalavijų, kryžeivių ir tenai sau, ar ne prieteliui, galą darė, ne mūša, nes pjūtis rados. Vieno kryžeiviai pergalėjo lietuvius ir žemaičius. Paliko tą dieną lietuvių ir žemaičių 18 tūkstančių karvietei, tarp kryžeivių 500 ricelių, daugybės vyresniųjų ir 11 tūkstančių kareivių galą gavo. Didis mistras Minavoniai tos pergalės tuo jau karaliaučiui Klioštorių, vadinama Lebemeichnu, išstatė ir tuo pačiu žygiu Veliuonos pilį apgulė, kurios įgulė lik nesigynusi pasidavė kryžeiviams, kurie įgulę apvertę pilį su žeme sulygino. Tą patį metą mirė Dusemeris, didysis mistras kryžeivių. Rodės, jog lietuviai gaus atlydą nuo karių kokią valandą, nes Kniprodė, apėmęs valdystą didžiojo mistro, didesnės karės darė su žemaičiais ir lietuviais, kurie jau ne namuose savo, nes ant pelenų namų liuosybę savo dar gynė. Lenkai, regėdami lietuvius tokiuose suspaudimuose, tą patį metą norėjo nekuriuos kraštus jiems išplėšti. Todėjas Kazimieras karalius jų sutraukęs karius, kraštus gudų, prigulinčius Liubartui ir Kestučiui, tai yra Podolija, Volynė, su apykartomis Bresko ir Bresto, užėmė, išginęs iš pilių silpnas lietuvių įgulės, savo vyresniuosius įrėdytojus su įgulėmis tenai perdėjo. Vienok lietuviai, noris taip suspausti karėmis kryžeivių, didžiau gailėjos nustoti tų kraštų, nekaip norėjo atmonyti savo nelaimių, kurias jiems kryžeiviai išdarė, kaipogi lietuviai sutraukė rimtus pulkus guliai lenkus, kurių vaiskus sutikę ant vietos išklojo ir visą kraštą Sandomiro į kūlį ir vandenį apvertė, paskui sukos į gudiją ir tenai, tuo pačiu įnirtimu, išdrapstę įgulės lenkų, apent užėmė savo pilis ir vietovės, paties tik tai Lembergo arba Lvovo, nekabavojo, neužkabino, kursai rodės sunkiu įsilaužti, jog naujais mūrais buvo apvestas ir gausia įgulę turėjo, vienok visą kraštą apsukurtinai nuteriojo ir nudegino. Kazimieras karalius, noris užmiršęs kares, linksmino savo rūmuose vienok, pajutęs keliančius lietuvius, ėmė į ginklą. Nes regėdamas, jog savo gale jiems nieko nepadarys, užtelkė dar Liudviką, vengrų karalių, su kuriuo susinėrė steriojo laukus Vladimiro ir į pačią buveinę įsilaužė. Kaipogi Kestutis, didysis kunigaikštis, su vienu eidami ant pagalbos piliai,
ant puolė iš netyčių Abazą paties karaliaus, nes norėdamas įsikirsti per Abazą lenkų kliuvo į ranką. Ir recai tarp lietuvių bei įsikirto ir į pilį bei įėjo. Vienok Liubartas, brolis Kestučio, komendotas pilies Vladimiro, išsprūdo iš kalinio drąsumu vieno kareivio, vardu Ivonės, kursai į naktovidų per Abazą lenkų išvedė. Kestutis viežlybai ir karališkai buvo saugojamas kalinį, kursai juo kėtėjo krikščionių tapti, juoliuose jau buvo laikomas, ant galo gavęs pragumą tamsią naktį, įsigavo iš kalinio ir parskriejęs į Lietuvą, tuo jau tenai su broliu Liubartu Lietuvo žemaičių pulkus paėmusiu, gulė į Gudiją nuo lenkų užimtaja. Kestutis vieną vietrą įsilaužęs į Vladimirą, lenkus vienus iškirtęs, kitus išginęs. Ne tik tai lenkų kraštą, nes valachų ir vengrų nuteriojo. Atentį metą, pargrįžęs iš gudų, traukė iš naujo į lenkus. Ir tenai vienu žygiu visą Sandomiriją, lik pat Zovichosto į kūlį ir vandenį apvertė, ir didžias daugybės imtinių su gėrybėmis parvirdė namon. Kestutis, karts po karto, leisdamas rimtas virtinės į lenkus, visą jų kraštą šiapus upės Vislos nuteriojas. Norėjo dar persikelti į antrą pusę ir iš nežinių ant pulti lenkus. Todėjasis Kestutis papirko žinovus lenkus Pšonką ir Čekaravičių, idant parodytų lietuviams brastvą, per kurią galėtų ne tik tai upę Vislą pereiti. Pšonka su Čekaravičium, apveizėjusių brastvas per tai plačią upę, užkaišėna medžiais, idant kareiviai lietuvių, veizėdami į medžius, galėtų drąsiai joti. Nes tuo tarpu atėję žvejai tuo ženklus perkelė žvejodami į kitą vietą. Lietuviai naktį atėję į ženklus veizėdami leido su žirgais į Vislą, nes visų pirmieji ir visų drąsieji skesdami ėmė šaukti, jog anie yra apgautais ir ant prapulties atvestais. Kaipogi karvedys lietuvių tardamas, jog zdroda yra, liepė Pšonką ten pat nukirsti. Visuomet ant svieto žmonės už gerą prastų moka, kaipogi toks yra žmogaus būdas, jog kito darbą visuomet ant pikto verčia. Pulkai lietuvių žemaičių, negalėdami upės pereiti, atsitolino. Kitoj pusėj, Algirdas su totoriai susinėręs, kariavo Podolijoje su lenkais, kuriuos kurvinose mūšose paveikęs, išginė ir vėl visą kraštą į savo valdžią atgavo. Lenkai regėdami, jog sunku prieš lietuvius turėtis, sandarą su jais padarė, kurį lietuviai prižadėjo. Netaip neapgalėdami kariauti su lenkais, nes jog kryžeiviai nuo antros pusės, su visa gale ėmė gulti ant žemaičių ir lietuvių. Algirdas ir Kestutis iš pirmo tą sandarą šventabyliais užlaikė, nes Liubartas kunigaikštis su kariais lietuvių ir volinionių, neveizėdamas ant to sandaro, Gališo vietovę apgulė ir įsilaužęs tenai į pilį daug prašaleičių, susirinkusių ant jomarko iškirto, trobesių sudegino ir visą kraštą nuteriojo. Šilo mėnesį vėl ištraukė su tais pačiais pulkais, nuteriojo Zavichostą ir didžius turtus su daugybė imtinių iš tenai išvirdė, lik nesusirinkus dar lenkams. Taip pat laimingai kitoj šaly Kestutis su Algirdu ir su savo sūnum Patriku kraštą Rozalino prūsuose kariavo ir teriojo, ir tenai įsisukė Lietuvos ir žemaičių pulkai į vidurį prūsų, plačiai platesniai didžius kraštus išnaikino. Rašo, jog tą patį metą didžiai ankstybas pavasaris buvęs. Taip, jo kovo mėnesį žolė žydėjusios ir javai buvo siejami. Nes, gegužiai bengiantis, tokie užėjo netatai šalčiai, nespeigai, jog sniego paties į dviejų mastų gilumą ant snigo, kursai cielą nedėlę gulėjo. Rūpino žmonės, jog be duonos paliks ir bado sulauks, nes nuėjus sniegui, tokie javai paaugo ir tokia branda buvo, kokios niekados nebuvo regėję, ar tų tik tai javai prapuolė, kurie ant anų sniegus kratė arba smaukė. Ta metą vėl ištraukė į prūsus rimti Lietuvos ir žemaičių pulkai. Visur, liuosai sariodami ir niekame nesutikdami kryžeivių, kurie nusiminę pilyse užsirakinę lindojo, visą Sambiją už karaliaučiaus, dar per 15 trūkių į kūlį ir vandenį apvertę, su didžiu grobiu namo pargrįžo. Atmonijo tas nelaimės atėjęs didis mistras su kryžeiviais į žemaičius, kurių kraštą nuteriojas, kūdikius ir neįgalius senus iškirto, o jaunus į vergus išvarė, nekurie vienok tarptų imtinių tokiu progumu nuo tos vergystos užliko. Pargrįždamas, didis mistras knit prodė į žemaičių,
pačioj angoj ragainės pilies, iškrisdamas į žirgo, dešinę savo ranką pasilaužė. Ta pačia naktį pilis užsidegė. Tame sambrūzdį kaliniai žemaičiai, įsigavę iš kalinio, laimingai namon pagryžo. Lietuviai taip pat atmonijo tas nelaimės kryžeiviams. Kaipogi Algirdas su Kestučiu, surinkusi daugybės pulkų į žemaičių ir lietuvių guliai prūsus. Ir tenai kelias žaras pasidalyje, teriojo, ką sutikdamu. Vienur ugnis leido, kitur kardų naikino vietovės, klioštorius bažnyčias, dvarus į plėnis vertė. Pilis su žemė lygino ir taip narsiai sariojo, jo kryžeiviai nedryso rodytis iš pilių, kuriuose besuskubėjo užsirakinti. Lik pat nubengiant visą prūsų kraštą, lietuviai norėjo dar sukelti apverktus prūsus. Įdant atsibudę, keltusi trupinti gelžinius savo, nes prūsai buvo per daug jau nuvarginti, jog nieko neapgalėjo bedaryti. Ant didesnės jų nelaimės kniprodė, didysis mistras kryžeivių, norėdamas ir ženklą tos giminės išnaikinti, užgynė rašyti ir skaityti prūsiškai arba lietuviškai, o tie, kurie kalbėjo tą kalbą, buvo už gyvulius paskaityti. Vienok prūsai lietuviai, buvę vargdieniais, noris ir taip suspausti užlaikė savo kalbą iki šiai dienai. Ant galo lietuviai, negalėdami besukelti prūsų, suėmė daugybės kalinių krikščionų išvarė į Lietuvą ir žemaičius. Palikdami prūsuose anglis bežioruojančias. Garsas tų nelaimių ir nuopolių kryžeivių pasklydo visoje Europoje, kurie nusiminėjame guostis vėl viešpatims ir karaliams krikščionų, jog jiems pagonys lietuviai ir žemaičiai paskuojį siūti užleido, nuo kurio neapsikels, jei krikščionys ant pagalbos neteis ir kryžių virstantį nepriturės. Ta išgirdę krikščionys iš visų pusių gaujomis tvino, neaptvirtinti tenai kryžiaus švento, nes užkariauti lietuvių žemaičių žemę ir tenai jų ponais ir jo mylistomis pasidaryti. Kaipogi to dėjasi, rimti ir gausūs pulkai anglų, prancūzų, čekų, frankonų, svevų ir jaunuomenė visos Germanijos, arba kaip šiandien vadina visos Vokietijos, plūdo į žemaičius ir Lietuvą. Vienok didis mistras kniprodė, tepsergas neapgalėjo pats karvedžių būti tų gaujų, dėl togi savo vyresnybę perleido Daveltui. Marčelgai kryžeivių, kursai paėmęs tas galybės, ėjęs į Lietuvą ir žemaičius, nes tenai nei kokio, nei abazo, nei lietuvių nesutikdamas, visą piktybę išvertė ant tuščių trobesių, javų, gyvulių, jei kuriuos kame begalėjo užlenkti. Nė vienas lietuvis nešoko sudrausti dėl to, jog didinė laimė namuose buvo radusis. Negal žinoti, dėl ko broliai tarp savęs Kestutis su Algirdu taip didžiai susibarė, jog neprieteliai kryžeiviai tą pajutę atsiuntė siuntinius pas Kestutį, žadėdami jam padėti kariauti, jei tik tai persikrikštytų ir jiems tarnautų, nes išmintingas Kestutis, nenorėdamas prapulties giminės savo ūkės, mindamas ant to, jog vienybė giminės stovi, visas kaltybės broliui savo Algirdui dovanojo ir iš apmaudo siuntiniams kryžeivių liepė nosis nupjaustyti ir apent nusiųsti, o patsai, ta pačia dinkščia, su keliais pulkais įkandin siuntinių įpuolęs į prūsus, ragainės ir tilžės pilis iš pamatų išvertė. Tuo tarpu atėjo vėl naujos, gaujos prancūzų, anglų, ant pagalbos kryžeiviams, kurie išgirdė juos ateinant į Marienburgą, buveinę kryžeivių įsiuntė kunigus, kapomis, albomis ir arnotais apdarytus, kurie sutikė juos gėdodami į miestą įvedė. Paskui kryžeiviai pakėlė gėrynę ant galo šindekopas marčelga kryžeivių, susinėrę su tomis gaujomis, ėjo į Lietuvą. Didi kunigaikščiai įdant gautų kokį tokį pragumą bent pasirėdyti ir karius iš tolimųjų kraštų sutraukti, rašo prie didžiojo mistro gromatą, tardamu, jog nori krikštą priimti ir ant 2 metų sandaro meilauja, kurį mistras tuo jau prižadėjo. Algirdas įdant didžiau įtikimu mistrui taptų, išleido siuntinį brolį savo į Norimbergą pas ciesorių jam apsireikšti, jog Algirdas meilauja aiškiai krikščionių tapti. Nes kad jau buvo pasitiekęs į karę, atrašė ciesoriui tardamas, jog tuo kartu tebus krikščionių, kad kryžeiviai taps teisingais, tai yra atduos jam tą, ką nebuvo užėmę, nes kryžeiviai to daryti niekaip nenorėjo. Dėl togi prasidėjo naujos karės, nauji kraujo praliejimai, kuriuose kartais kryžeiviai, kartais lietuviai pergalę apturėjo.
Nes niekas žemaičiams lietuviams tose rūstuose dienose taip didžiai nesintėjo širdyse, kaip po tas, jog duktė Kęstučio kliuvo į ranką kryžeiviams, kurią Valteris Štadijonas viešpats, nuvedęs į pareinį, atdavė į klioštorių ir tenai žemaitė viena pati vargdienė gyvenimą savo pabengė, 19 metų turėdama, be motinos, be tėvo, be pažįstamo. Kaipogi nebebuvo kas iš tenai ją begelbys. Patsai jos tėvas Kęstutis tapo taip pat kalinių kryžeivių, kurie papirkę vieną lietuvį perkrikštą, kursai žinodamas, kuriuose giriuose Kęstutis gebėjo medžioti ant rubežiaus prūsų, nuėjęs tenai su keliais kryžeiviais, iš nežinių jį sugrobė ir į Marienburgą nuvedė, už kurį lietuviai ir žemaičiai visus krikščionis kalinius, kurių, sako, daugiau nei 50 tūkstančių buvus, kryžeiviams atduoti turėjo, lik išliuosavo Kęstutį, kursai pargrįždamas iš kalinio nebrado jau savo dukters. Kęstutis, lik namie, lik ir prieš akį rimtų pulkų žemaičių pasirodė, su kuriais ištraukęs į prūsus, susitiko su vaiskais kryžeivių. Pirmuoju susirėmimu patį Marčelgą, 12 brostvininkų ir 2000 kareivių karvietė išklojo, o 1000 pažeidė. Jau eilės kryžeivių buvo gurti pradedančios, taregėdamas didis mistras, pagrobęs brostvinę karunėlę, apstabė skriejančius ir metės ant lietuvių eilių taip narsiai, jo kanas ant grūdo. Nes atsigavę lietuviai vėl atrėmė kryžeivius, išguldė jų daugiau nei 1000 karvietei. Vienok netrūko dar nei katrai pusiai, nei galios, nei kantrybės, dėl togi susigrūmė antrąjį atvejį ir tuo kartu pjovės, nebmušės. Kas aprašys tą įnirtimą ir tą kantrybę abiejų pusių? Vienoj didis mistras, prieš akį kelią skindamas grūmės, antroj pusėj Kęstutis, didis kunigaikštis, pirmasis šankino žirgą tarp lietuvių ir žemaičių ant auksytų ricielių, grūsdamas juos po kojų savo nepergalimų kartu. Jau briežko, galo dar mūšai nebuvo, vienok diena nemetų kryžeiviai perlaužė Lietuvos pulkus, kurie šlysti pradėjo. Nes Kęstutis su žemaičiais norėjo juos sustiprinti ir pats velijos toj vietoj mirti, nekaip užpakalį kryžeiviams atsukti. Kad taip skrindamas laužė po savim visų drąsiuosius ricielius, tuo tarpu mesdamas visų drąsiajam kryžeiviui kalavijo ant sprando, pasijuto į žirgo išmestas nuo Ekebergo, aukso ricieliaus. Ir nuo daugybės apgultas kliuvo kryžeiviams į rankas. Ta pajutęs Patrikas, sūnus jo, iš gailės šio metės į Džižilpos ant variuotų eilių kryžeivių, pentinai šenkindama žirgą it smaką, kad vienus verčia smarkumu, kitus pergali kantrumu, norėdamas tėvą savo dar nepasiduodantį gelbėti, nes tuo tarpu Ekebergas kryžeivis iškėlė jį žirgo. Vienok pėšęs dar, itansai levas mirdamas, grūmės su kryžeiviais. Tuo tarpu virtinė žemaičių, davusios rinkį, taip smarkiai surėmė tą pulką kryžeivių, kuriame apgultas buvo Patrikas, jog beveizint išveržė jauną kunigaikštį kraujais sušlakstytą, nes Kęstučio didžio kunigaikščio, kursai jau buvo pavestas, niekaip neapgalėjo beglopti, kurį kryžeiviai Marienburgo pilį į gelžinius idėją tamsiame kalinį užrakino. Skaitytojas klaus už ką? Už tą, jog liuosu norėjo gyventi, jog tėvainės savo nenorėjo paduoti neprieteliams. Kalinį rūstas, nuliūdęs, tylus kentėjo savo nelaimę kantriai, vieno kad kryžeiviai vaikščiojo jo iš ciekavaščio veizėti. Ansa jų taip nekentė, jog užpakalį jiems atsuko. Valgė sausus valgius ir didžiai maštė miegojo. Lyties buvo aukštos, sausas, akys žiburiuojančios, skaistaus veido, plaukai ant galvos reti, o žila jo barzda krūtis dengė. Lūpų plonutė buvo, vienok, kai kalbėjo, didžiai aiškiai, jei ant ko supyko, gysla kakto iššoko, o visas jo kūnas rodė kantrybę ir drąsybę. Turėjo būti nepergalimas ir garbingas vyras, jog jį kryžeiviai taip raštuose savo aprašę paliko. Vienok įsigavo iš to kalinio tokiu pragumu. Buvo tenai kūdikiu dar būdamas žemaitis, į vergus parvestas, vadinamas Alpas. Tas perkrikštytas savo buklumu ir išminčia protų teisumu, to dasiekė, jog buvo pirmuoju pas mistrą tarnu, pas kurį tiek turėjo įtikėjimą, jog mistras jam raktus nuo išdų savo atidavė saugoti. Kursai, noris ne visų tapęs vokiečių, vienok
neužmiršęs Kęstučio kunigaikščio garbės, lik atvedus jį į Marienverterį, lik apsižadėjo saviep aną išliuosuoti. Todėjas Alpas paėmė du žirgų mistro ir du kirėjų arba abitų kryžeivių, su kuriais apsivilkusiu per visas sarktis kryžeiviams regint išjojo, kurios anuodu pagal užlaikymą dar pasveikė. Atjojusi pasmedęs, žirgus, neapgalinčius bebėgti, paleido. Pačių du versmiai ir neišsakytoj baloj pasislėpusiu, tris dienas tvylojo, paskui naktimis, tankmėmis girių ir versmėmis, sekdamos nuo žvaigždžių, Kęstutis, visas šakų nudraskytas, purvais aptekęs ir pusgyvis, išėjo ant galo į kaimą vadinamą Eidamu, Mozūrijoj. Tenai nuo dukters savo Danutės, Mozūrų kunigaikščio žmonos pažintas, visų linksmiausiai priimtas, pas kurią paviešėjęs ir pirtį įsipėręs, su jo čia apveizėtas į Lietuvą pargrįžo su visų didžiausių džiaugsmu, ne tik tai kunigaikščių ir diduomenės, nes ir visos giminės. Sarktis kryžeivių, pajutusi, jog nebėra taip garbingo kalinio, pasakė komendotui pilies. Kursai įpuolęs į kalinį veizėti, rado kryžeivį sargą nužurdotą. Ant puolęs ant žirgų, norėjo jį pavyti, nes veltui. Kaipogi, Kęstutis, būdamas pas kunigaikštį Mozūrų, gromatą nurašė prie didžiojo mistro juokdamas, kurio jam dėkavoja už gaspadą ir meilauja, jog ne vieno kryžeivio neįtartų, jog jį už pinigus išleido, stigavodamas, jog jį patys dievai ir sūnus jo Alpas išliuosavo iš sunkaus kalinio, ir tardamas, jog jei didis mistras klius į Kęstučio ranką, geriau bus saugojamas. Lik Kęstutis pargrįžo į gimtąją žemę, dar neatsipūtęs orų tėvainės savo, lik ir į karę ėmė tiektis. Sutraukęs paskui rimtus pulkus į žemaičių, gulė į prūsus, ir tenai pilį, Johannesburgų vadinama, žiemos vidu, speiguotė vėtrai įsilaužęs, įgulę iškirto, o kėrybės išėmęs mūrų su žeme sulygino. Iš tenai, plačiai platesniai sariodamas, lik Dansko nuėjo ir tenai į pilį įsilaužęs vietovę arba miestą sudegino ir gyventojus iškirto. Patį tik tai komendotą Koliną su kitais vyresniaisiais kryžeivių suėmęs į kalinį išvedė. Paskui, vis teriodamas, ėjo stačiai ant pilies Kekerbergo, kurios komendotas Kęstutį buvo nuo žirgo nukėlęs, į kurią taip pat įsilaužęs gerybės išplėšė, o pilį pačią su žeme sulygino. Jau grįžo namon Kęstutis su pulkais, gerybėmis nuslėgtas, kalinius varydami, tuo tarpu komendotai pilių Bartensteino ir Rastenburgo, pavėjusių lietuvius gulė jiems ant užpakalio. Susigrobė abipusi drąsiai, nes nelaimė atėmė tuo jau lietuviams drąsybę ir kantrybę. Kaipogi kryžeivis Vindekenas nukėlė nuo žirgo Kęstutį, kursai piešęs dar nukirtę žirgą Vindekeno, norėjo patį prisiekti. Tuo tarpu komendotas pilies nesau patį, sunkiai pažeidęs suėmė. Vienok neilgai te buvo Kęstutis tame trečiajame kryžeivių kalinį. Negal žinoti, kokiu iš tenai pragumų įsigavęs, pagryžo, sveikas į žemaičius. Minti gal jo koksai kryžeivis, susimilęs tenai ant jo dorybės ir kantrybės jį išleido. Atentį metą didis mistras Vinrichas visą savo galę sunėrę su anglais, danais, čekais, paėmęs dar 30 puškų, iki tol negirdėta, neregėta ginklą, ėjo į Lietuvą ir tenai visų pirma Kauno vietovę, pilį, didelę ir stiprią, kurią Vaidotas sūnus Kęstučio su 5000 įgulės, apveizėtas spenu ir ginklų giniojo, apgulė. Kęstutis, norėdamas atolinti neprietelius nuo Kauno, išdavė didžiai kruviną mūšį, kurios atgalių negalėjau rasti, nes taip narsi buvusi, rašo vokiečiai, jog per 2 dienį pjovėsi, nemušėsi, o vos 3-ąją dieną atėjus pačiam mistrui ant pagalbos saviesiems, su paskuojais pulkais teveikia lietuvius pergalėti. Kęstutis, regėdamas, jog nedaturės nakčia pagal atsitolino palikinas pergalę kryžeiviams į gilumą Lietuvos ir žemaičių naujų karių tiekti. Kryžeiviai pergalėje Kęstutį kruvinoj mūšoj grūdos į pilį su neįsakyta narsybe, nes ir įgulė vėl gynės su tokia kantrybe, kurios aprašyti niekaip negal. Tuo tarpu Vaidotas, pats komendotas pilies, su 26 diduomenės vyrais išėjęs į abazą kryžeivių persikrikštijo. Ką dumodami tą darė tie vyrai, šiandien negal dar to žinoti. Kunigaikštis Vaidotas buvo nuleistas pas ciesorių, nuo kurio pagryžęs paskui Vėlovos pilį iš karšo nuo visų užmirštas.
Veltui linksminos kryžeiviai iš krikštynų kunigaikščio Vaidoto. Kaipogi pilis niekaip nenorėjo pasiduoti, gindamos iki paskuojo. Noris bokštai mūruose buvo nuversti ir daugioj vietoj mūrai patys išlaužti vieno kryžeiviai, netaip nieko negalėjo padaryti Kaunui per visą mėnesį, lauždamos kasdieną. Ant galo patsai didis mistras, suvadinęs vyresnybę teiravos, kaip veikiau į pilį galėtų įsilaužti. Sutarė iš trijų pusių vien kartu vietravoti visus storuosius mūrus. Todėjasi kryžeiviai tuojau virbais medžiais užvertė griovius, kurie mūrus giniojo, o verbų rytą ant puolę suirusius mūrus išvertė su dideliu troksmu ir kriokimu. Patsai didis mistras sukinėjos jau su eilėmis kryžeivių ant irų pilies, nes kas tas buvo donusi minimas jų, kad tenai išvydo antrą naują mūrą, storesnį ir dar gilesniais grioviais apkastą, kuri įgulė pirmuosius greunant kryžeiviams, antrą buvo išdirbusi. Kryžeiviai iš apmaudo tuos 26 vyrus diduomenės Lietuvos, kurie buvo persikrikštie, liepė iškirsti. Ir taip vargaliai pragaišo, nepasakė dėl ko tą buvo padarę, jog savuosius palikini pas kryžeivius nuėjo, vienok didis mistras turėjo nuo mūrų pilies atsitraukti. Tuo tarpu jautrus Kęstutis, surinkęs naujus pulkus, atskriejo ant pagalbos piliai, nes nesu visų galys vienok norėjo ar į mūšą stoti su vokiečiais, ar įgulę naujais kariais pastiprinti, nes sunku buvo anai pagalbą duoti, nes dar sunkiau regėjo spulti su tokiais keliais pulkeliais ant abazo didžio mistro ir krikščionų, geležimis ir variais aplietų. Vienok nenorėjo pilies nesugloptos palikti ir anarūpesnį paskandinti. Todėjasis Kęstutis išleido Heroldą. Tai yra siuntinį pas mistrą, jog nori ansai su juo regėtis. Paklausė to mistras. Ir didžioj pietnyčioj didis kunigaikštis buvo įvestas su iškilme į puikų šėtrą pas didįjį mistrą, nuo kurio žmoniškai priimtas Kęstutis tarė. Jei aš giniočiau pilį, niekaip neįsilauštum. Eik veikiai. Mistras jam atsakė. Im gerų karių kiek nori, o aš parodysiu, jo ketvirtą kartą tą mistą turėsiu Marienburge. Kęstutis jam tarė ant to. Šviesus vyrė, veizėk, esu liuosu, arba būsiu, arba mirsiu. Mistras, aš anuos suardysiu, tai yra mūrus. Kęstutis pabengė tardamas. Stok su manimi mūšą, o pergalė parodys, koksai galas bus piliai. Tai bengės jų pasibilojimas. Tuo jau kryžeiviai, lietuviams beveizint, metėsit nesavijant mūrų iš visų pusių ir puškomis greuti pradėjo. Ant didesnės dar lietuvių žemaičių nelaimės uždegė kryžeiviai pilį. Kas išsakys tą drąsybę ir kantrybę, su kuria tenai lietuviai ir žemaičiai dar gindamies mirė. Vieni liepsnomis jau aptekę, leido volus degančius nuo mūrų ant kryžeivių, kiti, mesdamies ant jų gelžytų eilių, tenai sau ir savo neprieteliams galą darė. Ant galo, 1500, kurie buvo pačiuose čiukuruose pilies liepsnomis aptekę ir dūmais apgopti, įsirūpinę, idant netektų į vergus krikščionims, sau galą padarė. Taip velykų rytą saulė užtekėjo nep ant didžios ir garbingos vietovės Kauno, nes ant jos irų, ant kurių didis mistras su vyskupu Sambijos ir su visais vaiskais krikščionų, dar garuojančių kūnų, nekaltų pagonių mirusių, nenorėdamų jų vergais tapti, atgėdojo, dėkavodami dievui iš pergalę, tave dievę garbinam. Buvo gadynė, jog tie žmonės bedieviai, tarės tik tai dievą garbina, ir nesigėdėjo save krikščionimis, broliais, meilės ir vienybės vadinti. Lygia dalia kliuvo į ranką kryžeiviams pilys pieštvės, kurią apleista radę, užėmė ir veliuonos, kuri vieno 4 dar dienas didžiai drąsiai gynės, kamendotas jos buvo Goštautas. Vyras drasus, galys ir iš viso regėjas, nes 4 dieną noris uždegė kryžeiviai pilį, vienok įgulė ir taip nepasidavė, gindamos iki paskutiniai, velios liuosais irose pilies susirausti, nekaip vergais krikščionų vokiečių tapti. Tokiuose teriojimuose ir draskimuose Lietuvos ir žemaičių, kur svieto tūkstančiai antra tie gyvulių nelaidotų laukai apskleisti gulėjo, o likusiems nebebuvo nei javų, nei uždangos nuo dargų, nei speigų. Turėjo būti tenai rūsta diena, jog didis mistras, drovėdamos giliau bežengti į Lietuvą, grįžo namon, kurį, paeinant į Kęstutis, idant parodytų jam, jog nepergalėti yra dar lietuviai, užpuolę su žemaičiais viename kaime,
500 visų rimtosios juoties kryžeivių paklojo. Rimoti reikia veizint į lietuvius ir žemaičius, tų laikų vieni patys pagonys nuo visų pusių apsiausti krikščionimis, nuo kurių daugiau nei per 300 metų savo liuosybę gynė ir niekaip nepasidavė, po tiek nuopolių ir nuteriojimų noris nuo visos Europos kareivių kariaujami vienok niekuomet nepergalimi. Aiškiai, gal Lietuvą ir žemaičius palyginti į aną uolą, vidury jūros esančią, ant kurios noris siaučia įsiutusios Vilnys, norėdamos aną pragare jūros pagramzdinti, vienok visų narsiau aną užgavusios, pačios skysta ir nyksta, taip ir būrei kryžeivių ir kitų kryžnešių puoliant lietuvių žemaičių, idant juos apkrikštytų ir jų žemę užimtų, nes pirmiau patys išvirto, ne kaip lietuvius žemaičius pergalėjo. Tokiuose išsišylimuose ir suspaudimuose lietuviai ir žemaičiai nei iš kurios pagalbos, kaip po pagonys negalėjo viltis ir nuo visur savo vienų gale danguotis. Kad tuo tarpu kryžeiviams nuo visų pusių tvino pašalpa, kaipogi tą metą atėjo ant pagalbos jiems viešpats Bavarijos, su kuriuo susinėrė kryžeiviai traukė į žemaičius, kurių apykartas Ariogalą, Pernaravą, Labūnavą iškirto ir mažne visą Lietuvą nuteriojas, daugybę simtinių įkalinį išvarė. Antrąją atvejį sugrįžęs Šindekopas, marčialga kryžeivių į Lietuvą apgulė pilį Gardino, kurią vienok Patrikas Kamendotas taip drąsiai giniojo, jo kryžeiviai, neapgalėdami įsilaužti, ėmė apykartą sterioti, iš kurių Kęstutis išpuldama šlavė juos laukan, nes vienoj kruvinoj mūšoj patsai pažeistas gulęs rašo, gynėsis darit levas nuo Trolburgo, Kamendoto karaliaučiaus, lik žemaičiams ant puolant, kurie jį išgelbėjo su savim ant kirėjų padėję panešė. Lietuviai žemaičiai, juos spaudžiami nelaimėmis, tuo tampresniais rodės, kaipogi, lik tik tai atrėmė kryžeivius nuo savo krašto, tuo jau bijodamies idant anie neperkeltų karę į patį vidurį žemaičių ir Lietuvos, kuo veikiau skubino pilis sugriautas atnaujinti, kaipogi neilgai trukus, pilys Kaunas, Pieštvė, Veliuona, kėlėsi širų. Neilgai trukę lietuviai žemaičiai atmonijo savo vargus kryžeiviams. Kęstutis sutaisęs rimtus pulkus, susitikęs su pulkais kryžeivių, kruvinai susigrūmė, kurių daugiau nei 8000 karvietei paliko. Šindekopas, marčialga, pats vos be išsprūdo iš giltinės. Kęstutis po pergalės tuo pačiu žygiu įsilaužęs į pilį Jurenburgo. 800 kalinių lietuvių išliuosavo, gėrybės, kurias tenai rado išėmęs, pilį pačią su žeme sulygino. Lygia daliai įsilaužęs į pilį Angerburgo. Įgulę iškirto, o pačią pilį iš pamatų išvertė. Kad taip toj šaly Kęstutis šlavė eilės kryžeivių su jų pilimis, antroj šaly Algirdas su Karijotu, su kitais pulkais lietuvių žemaičių, nuteriojo Sambijos kraštą, pilis Tilžę ir Ragainę su žeme sulygino, kaimus, bažnyčias, klioštorius nudegino ir naikino. Gerdami lietuviai žemaičiai, vokiečių vyną, iš šventų indų ir gėrybės plėždami, kurie paskui pargrįžę laimingai į namus visų didžiausią vyresnį kryžeivių ant apieros dievams už tokias pergalės sudegino. Kęstutis tenai, dėkavodamas dievams, ištraukė savo kardą tarė, minioms aną rodydamas. Užtarytų šis mus nuo terionių ir vergysčių krikščionų, jei trečiasis ūkininkas stotų į mano eilės, neprietelių graudinti. Linksminos, žemaičiai lietuviai pergalėja neprietelius savo užrubežiaus, nes užsirūstino pačiuose namuose. Du sūnų Algirdo, Kovigalis ir Butautas, perkalbėtų ir papirktų nuo kryžeivių, užmiršusių ant tėvo genčių ir tėvainės savo, apsikrikštijo vildamos su pagalba kryžeivių apimti valdžią visos Lietuvos ir didžiais kunigaikščiais tapti. Reidytojas Vilniaus, sugavęs nekurias gromatas, zdrodą numanė ir Butautą į kalinį įdėjo. Kovigalis būgaudamas, idant ir jam toksai galas neprieitų, surinkęs skubinai nekuriuos krikščionis ant puolė iš nežinių reidytoja ir jį nužurdojas, brolį iš kalinio išleido ir nubėgusiu pas kryžeivius į karaliaučių persikrikštijo, kurių kūmuose pats didis mistras buvo. Vieno kryžeiviai nemaž jiems neįtikėjo, kaip po tiems, kurie įsižadėję, buvo tėvų, motinų, tėvainės ir dievų savo. Vaikščiojo anie baltuose kirėjuose ir tuo tenkinos už savo zdrodą. Didis kunigaikštis Lietuvos Algirdas
nuleido siuntinius prie didžio mistro, reikalaudamas įdantas išgamas atduotų tėvui dėl sudraudimo, bet ansai atsakė, jei nori, eikš, imk sau. Ta žinia atėmęs, didis kunigaikštis Lietuvos Kęstutis nuo brolio Algirdo gulė vėl su rimtais pulkais į prūsus ir tenai susitikę su vaiskais kryžeivių, aiškioj mūšoj, pergalėjo anuos taip, jog iš kelių tūkstančių vos 25 beliko. Kurie žinia kryžeiviams, to nuopolio parbogino pats marčialga kryžeivių šindekopas, atskiestas nuo savųjų, vos medėmis nusigavo į abazą paties mistro. Kiti visi tenai galą gavo nuo nepergalimo kardo lietuvių ir žemaičių. Tuo pačiu žygiu į Insteburgo pilį įsilaužęs apygardas Vėluvos ir Tapevos nuteriojo ir daugybę turtų ir kalinių į Lietuvą parvirdė. Kryžeiviai norėdami nuo smarkių antpolių lietuvių žvi žemaičių užsirakinti ir sau tiesų kelią į jų kraštus atdarytų, ant skardžių Nemuno ėmė pilis dirbti ir tiltą per upę. Noris Kęstutis, kaip įmanydamas, nenorėjo kryžeiviams užleisti pilių statyti, vieno kanie išpylė netoli nuo Kauno vadinamą pilį Gotesverderį. Nes likdidis mistras palikęs tenai įgulę atstojo, likto jau Kęstutis ir apgulė, į kurią įsilaužęs dieną nemetu savo įgulę įdėjo. Nes to jau šindekopas marčialga atskries ant pagalbos pilies, išplėšė lietuviams ir tenai anuosi šapmaudo ant irų pilies visus iškirto, kurie, nenorėdami pilies paduoti, lik paskojo turėjos. Po tokių krūvinų ilgų ir maringų karių, susitarė ant galo abipusi, tai yra kryžeiviai su lietuviais ir žemaičiais, kalinius vieni antriems iškeisti. Vieta iškeitimo karaliaučiaus buvo užženklintas. Nuėjo tenai pats Kęstutis. Negala prašyti, kokios tenai gaujos vietos subėgo regėti Kęstučio taip garbingo kareivio. Netos iškilmės ir žmonystos, su kuria tenai jį kryžeiviai priėmė, ant galo po visų išeigų 14 kamendotų arba generolų su 100 aukso ricelių pakilėjo Kęstutį gasę karaliaučiaus visų akivaizdoj, kaip po būtų norį turėti jį už savo visų vyriausiai kamendotą arba didį kunigaikštį, kurį iškilmė pagal apsiejimus lietuvių buvo didžiausia garbė. Paskui vaišino ana taip, kaip įmanė, ir ta, kas buvo visų brangesnis toj gadiniai. Tuo jau atdarė visus kalinius, išleido imtinius lietuvių ir žemaičių, kurie vėl atidavė visus krikščionis esančius Lietuvo ir žemaičiuose. Negal apsakyti linksmybės ir džiaugsmo vienų ir antrų grįžtančių namo. Reikalavo Algirdas, didysis kunigaikštis ir sūnų savo, kaltininkų, Kovigalio ir Butauto. Nes kryžeiviai atsakė, jog anie įsidangino į kitą kraštą. Tai pirmą kartą krikščionys pasirodė meilingais ant vargų žmogystės ir pasižino, jog vieni ir antri žmonėmis buvo ir vaikais vieno tėvo, tai yra Adomo. Vienok kruvinos karės nesibengė, nes dar didesnės ir baisesnės rodės, į kurias abi pusitiekės. Kad taip lietuviai žemaičiai su kryžeiviais taikinos, rados lietuviams kitoj šaly kitos karės. Lenkai, regėdami lietuvius sunkioj kariai su kryžeiviais, norėjo anie vėl lietuviams išplėšti Volynę ir Podolę. Todėjasis Kazimieras Lenkų karalius, pasitaisęs užėmė Volynę, Podolę, vietovėse savo vyresnybę, o pilyse įgulės uždėjo. Įpykę lietuviai žemaičiai ant Lenkų, jog anie jų nelaimėse nori praturtėti, už vis skelbiama buvo, jog praėjusius nuopolius kryžeiviai darė ant lietuvių įkalbėjimų vyskupų Lenkų. Tuo jau Kęstutis su rimtais pulkais gulė į Mozūriją. Pirmajame antpolį į Pultuską, buvei ne Mozūrų. Įsilaužęs, vietovę pačią sudegino, pilį su žeme sulygino ir visą kraštą nuplėšęs į kūlį ir vandenį apvertė. Neapgalėjo Kęstutis toliau į Lenkus besileisti, jo kryžeiviai, nuterioja parubežius Lietuvos, pradėja jau į patį vidurį verštis. Dėl togi reikėjo Kęstučiui, pagrįžus anuos, kuo veikiau gražinti. Įkyrėjo bekariauti lietuviams ir žemaičiams, norėdami kuomet tuomet karės pabengti ir vien kartu savo vargus, tiekės į karę taip rimtai, jog rodės ne tik tai kryžeivius pergalės, nes iš visų prūsų juos išvers. Kaipogi Kęstutis, sutraukus visus karius į žemaičių lietuvių ir gudų, užtelkė dar totorius ir susinėrę su Algirdu broliu, ėjo dviem žarom į prūsus. Vienu žygiu visą sambiją į kūlį ir vandenį apvertė, pilį Ostelbergų vadinamą su žeme sulygino,
Ta patį padarė į pilį Rudavos įsilaužęs. Leido rimtus pulkus į visas šalis, kurie plėždami plačiai platesniai degino, teriojo ir visą į kūlį ir vandenį vertė. Tuo tarpu didis mistras, surinkęs visus kryžeivius, prancūzus, anglus, čekus, vokiečius, moravus ir daugiau nei 90 tūkstančių kareivių turėdamas, mustravojo lygmėse pilies piliavos. Ir taip, anuos drąsindamas, širdingai prataręs, jo kareiviai, girdėdami jį sakant, graudžiai verkė. Paskui visus klūpančius vyskupas apšlakstė ir palaimino. Taip Vinrichas, didis mistras, pastiprintus garbintus ricielius ir visų kantriuosius kareivius visos Europos vedė prieš lietuvius ir žemaičius, kurie išgirdę su nesuskaitytomis gaujomis ateinant kryžeivius, tuo jau visus savo karius iš kaimų sutraukė, jie bazą tiesiromis pilies Rudavos tyruose sustojo, kur ir Vinrichas tuo jau atėjo. Kas aprašys, tuos laukus, tas lygmes nepregimas, kur 100 000 žemaičių lietuvių gudų sustojo ir daugiau nei 90 000 grįžeivių, anglų, prancūzų, vokiečių ir kitų giminių. Anžvelgęs tarsi, jog yra giminės viso pasaulio susirinkusios jo valdžia varžytis. Žvengimai žirgų, klėdėsys pačių, bruzdesys ir tamsmas ginklų tolimose giriose ožė. Abi pusė eilės jau stovėjo, o kareiviai ilgėjos, nesulaukdami ženklų į mūšą. Auštant karvedžiai lietuvių, supūtinę trimitus į karę, metės ant kryžeivių visą sieną, neilę. Ir vienu susirėmimu draskės mažne lik pusdienio, nes prieš pietus kryžeivių eilės dešiniojo sparno gurti pradėjo. Didis mistras, norėdamas atgauti kantrybę širdį savo karių, metės visų pirmasis ant visų rimtųjų virtinių žemaičių, su kuriomis Kęstutis kuo narsiau ant jo gulė, kursai keliais kirčiais sunkiai žeistas pakrito ir aiškiai būt kliuvęs į ranką žemaičiams, nes tą pareigėja, ricieliai arba brostvininkai metėsit pasiutę ant virtinių žemaičių, susirėmė abeji it levai. Noris žemaičiai pergalėjo ricielius, vienok mistro neįgavo, kurį tuo tarpu kiti kryžeiviai pagrobė į šalį pavedė. Nustoja kryžeiviai mistro pradėjo gurti. Ta regėdamas šindekopas didis marčialga kryžeivių užėmė vietą mistro ir mesdamos ant priešakio neprietelių nudūrė kelis kryžeivius, kurie ant jo liepimo negrįžo prieš lietuvius, kurių sparnas ėmė jauktis. Kaipogi jauni kunigaikštėliai Vytautas, sūnus Kęstučio ir jo gaila, sūnus Algirdo, kursai regėdamas anuodu, įsikirtusiu giliai į eilės kryžeivių, supūtino trimitus, idant grįžtų, kuriuodu begrįždamų sujaugė visų rimtai lietuvių pulką, kaipogi artimieji, regėdami anuos grįžtančius tarę, jog šalin skrieja, ėmė bėgti, o kryžeiviai tuo didžiau visa siena ant jų gulti. Kęstutis regėdamas, jog neatsiturės viensai su žemaičiais prieš visus kryžeivius, supūtino trimitus ir atsitraukė eilėse. Šindekopas, norėdamas pribengti lietuvius, vijo juos nakčia pagal. Nes Kęstutis atsisukęs, taip kruvinai ir narsiai susigrūmė, jog toj pačioj vietoj, atmonydamas dienos nelaimės patį marčialgą, 26 komtūrus arba generolus, 200 ricielių arba brostvininkų ir daugiau nei 30 000 kareivių karvietei tą naktį paguldė. Lietuviai mažką daugiau nustojo. Niekas tą nakties nuopolį kryžeiviams nedidino, kaip osmertis taip garsingo vyro marčialgo šindekopo. Vienok kryžeiviai, minavoniai tos dienos pergalės, dvi bažnyčių mūro išdirbino, vieną Rudavos vietovį, antrą Laptau. Toj paskutiniai buvo dar abrozdas, kuriame buvo atmaliavota ta kruvina diena. Šiandien dar žmogeiviai prūsai ardami arba kasdami randa ant tos vietos surūdėjusias ragotines, kalavijus ir šarvus keutes, tos rūstos dienos ženklus. Kryžeiviams iš karės, taip grįžtant, atėjo į prūsus ant pagalbos Leopoldas, Austrijos viešpats su didžiomis daugybėmis vieto, su kuriomis susinėrė tuojau kryžeiviai grįžo vėl į žemaičius, ir tenai, išsisklaidę į kelią žaras, visą kraštą nuteriojo, kur užėjo ten degino ir plėšė, kūdikius ir senuosius iškirtę, daugybės dar išvarė į vergus spėriau, ne kaip Kęstutis, sutraukę savo karius, galėjo antpulti jiems ant pagalbos, kursai vienok negalėjo pavyti neprietelių, įpuolę su keliais pulkais apygardas kryžeivių nuteriojo, paskui į pilį Gozenlankę įsilaužęs, su žemena sulygino ir su didžiu grobiu namon laimingai sugrįžo.
Noris kaip draskė, smaringose mūšose lietuviai su kryžeiviais vienok iš visos galios tiekėsi karę prieš lenkus, kurie esantiems kruvinoj kariai lietuviams ir žemaičiams buvo atėmę jiems Volynę ir Podolę. Nes tuo jau lietuviai ir žemaičiai, ištraukę su rimtais pulkais lietuvių ir žemaičių, užėmė vėl į savo valdžią visą Volynę ir Podolę, pilis, kurias buvo lenkai dėl savo apsitvirtinimo tame krašte padirbę, išvertė. Iš tenai visuotinai gulė į pačius lenkus ir tenai plačiai platesniai kraštus Sandomiro ir Liublino nudegino. Bažnyčias vietovės pilis vertė ir griovė, patį klioštorių garbingą ir didžiai turtingą vadinamą plikuoju kalnų, lysė į gužę, nuplėšė, iš kurios visus indus šventus ir išdus atėmė į Lietuvą su didžia daugybe imtinių parvirdė. Tie ketveri metai perėjo vienais antpoliais, vienais plėšimais ir draskimais su kryžeiviais, kuriuos neišguldęs apleidžiu. Vienok lietuviai, neveizėdami, jo kasdieną su kryžeiviais kruvinai reikėjo kariauti, Algirdas Kestutis, Vytautas, Jogaila, Liubartas, Narimantelis, surinkę rimtus pulkus lietuvių, žemaičių, gudų, volinionių, staiga spalių mėnesį, apmaudą atgieždami, vėl ant puolė lenkus ir tenai kelia žaras perskrėdę visą kraštą Liublino, Sandomiro, Podrugo, lik pat rūmų Krokuvos teriodami atsirėmė taip smarkiai ir narsiai, jog lenkai vos besuskubėjo pilyse užsirakinti. Vienu žodžiu, visą lenkų kraštą šiapus Vislos į kūlį ir vandenį apvertė, kaipogi per 3 mėnesius lietuviai tenai degino bažnyčias, vietovės ir pilis. Paskui daugybės neapseikiamas gėrybių ir kalinių suėmę namo laimingai pargrįžo. Turėjo būti didžiai sunkita karė ir patiems lenkams, jo Kazimieras, didis karalius lenkų, pritrūkęs naudos, atdavė opatui klioštoriaus, tynė suvadinamo kelis valščius, įdant pinigų nuo ko norint pažyčiotų. Kaipogi opatas, atstatęs bažnyčios daiktus savo klioštoriaus, pažyčiodino arba įskolino karaliui 2000 grivinų. Kad taip lietuviai žemaičiai lenkus draskė, tuo tarpu jų namuose, kryžeiviai voliavos ir didžesnę laimės darė. Kaipogi Vinrichas, pats mistras kryžeivių, nuteriojas 6 apykartas žemaičių apgulė paskui Kauno pilį. Iš naujo dirbta, kurią dieną ir naktį vietravodamas, niekaip negalėjo įsilaužti. Ir nustojęs visų rimtųjų savo karių, sugrįžo į prūsų su turtais ir kaliniais, kuriuos buvo suėmęs. Antroji šaly Marčelga su 10 000 kareivių plačiai platesniai visus panemunius nudegino. Liudvikas, karalius lenkų, būdamas vengruose išgirdęs tokias nelaimės lenkų, parskubėjo tenai pats ir sutraukęs karius į Sandomirą į 2 dalis perdalijo, su viena senzivojui karvedžiui liepė į Helmopilį lauštis, o patsai su krokuvionimis ir vengrais traukė į Belskopilį. Senzivojus įtveikė išvertė lietuvius iš visos Helmijos ir pilis Helmo, Grabovo, Horodlės, Selvošo užėmė, nes karalius niekaip negalėjo įsilaužti į Belską, kurį kantriai didžiai ir drąsiai gynė Narimantelis, nes viensai pats bebuvo sugalys prieš visą galybę lenkų ilgai turėtis, už vis jog pagalbos nuo lietuvių negalėjo viltis, kurie tuo pačiu kartu kruvinai kariavo su kryžeiviais iš visos galios. Vienok iki paskuojo Narimantelis nepasidavė lenkams. Lietuviai patys tokiame suspaudime nebnumanė ką bedaryti, su lenkais ar su kryžeiviais kariauti. Kaipogi, abeji pavojus ir galingi, su abejais grumtis nebuvo galios. Bet Kestutis kaip o kantrus, taip ir gudrus, viensai tik tai tesumanė, ką daryti tokiame atsiejime. Kaipogi, įdant nusikratyti nuo lenkų, neduodamas jiem krašto, daros jų bendru. Ir patsai eina į abazą karaliaus lenkų, ir tenai sandara tokį daro, jog lietuviai atduos lenkams visus kalinius esančius Lietuvoj ir žemaičiuose, ir Belsko pilį. O kitą visą kraštą paturės sau lietuviai. Suderėję lenkai ant to pasimylavo su lietuviais, vienybę padarė tarp savęs. Taip sutaikinęs Kestutis reikalus ūkės Lietuvos su lenkais, grįžo namo su kryžeiviais kariauti. Visų pirma, Vytautas, noris jaunas, bet galys, sūnus Kestučio ištraukęs su nekuriais pulkais lietuvių žemaičių į prūsus, Insterburgo pilį su žeme sulygino ir lik pat pilių Labguvos ir Tepliuvos be atsirėmė. Kestutis antra žara per Mozūriją, įpuolęs į prūsus apygardas Ilieburgo pilies nuteriojo ir nemiruotas gėrybės namon parvirdė. Paskui su broliu Algirdu ir Vytautu į 3 žaras persidalyja
vienu žygiu kraštus Vėluvos, Isterburgo ir Šalaujų nuteriojo ir daugybės kalinių suėmė. Norėjo kryžeiviai kelią užstoti grįžtantiems lietuviams, kurie juos su tokia drąsybė surėmė iš visų pusių, jog tenai visi galą gavo taip, jog ne vieno nebliko, kursai būt galėjęs tą nelaimę mistrui apsakyti. Kaipogi vienas kryžeivis kalinį Lietuvoj būdamas, taip rašo mistrui. Mes esam visi užmušti, tikėkit tą aiškiai. Aš rašau verkdamas, kaip po kalinys neprietelių abazę. Mano tarnai visų kantrieji krito, kiti dejuoja sumi gelžiniuose pagonų. Palaiminti kritusieji. Gailiuos, jog aš toj rūstoj dienoj gyvas palikau. Taip lietuviai žemaičiai paguldę daugiau nei 6000 kryžeivių karvietei grįžo namo linksmindamies. Kryžeiviai tuo tarpu ant puolę žalį į pagirį, arba kaip šiandien vadina polesę, nuteriojo, nes negalėdami įsilaužti į Belsko pilį, su grobiu ir rimtiniais ėjo per Lietuvą ir žemaičius į prūsus, visur į kūlį ir vandenį versdami taip, jog nieksai nedryso toms įnirtusioms eilėms kryžeivių priešingauti. Vienok žemaičiai išmanė ant galo, kaip vokiečiams atmonyti, kaipogi įėję į girę, per kurią kryžeiviams reikėjo traukti, vienur pakirto medžius, kitur iškasę gilias duobes apdengė velėnomis ir smiltimis apipylė, kaip tenai vieškelis būt ėjęs, o šalyse to kelio, medėse, užslėpė rimtus pulkus kareivių. Lik įėjo pulkai kryžeivių į girę, lik medžiai visų didėjai ėmė virsti ant gelžytų eilių vokiečių, kurie norėdami skrieti naujų vieškelių, visi duobę sugurmėjo, tuo tarpu gulė lietuviai žemaičiai ant nusiminusių kryžeivių ir lik paskuojo visus tenai išžurdojo, kurių daugiau nei 12000 karvietei paliko. Vokiečiai paskui iš apmaudo už tą apgavimą keikdami žemaičius rakaliais, tai yra razbaininkais vadino. Pasaka yra žemaičiuose, jog vokiečiai būk supykę, nuo to laiko tebminavoja dar tą žodį už tą, jog nelaukuose yra iškioj mūšoj, nes užkampiai užlenkę iš nežinių anuos išžurdojo. Atentį metą kryžeiviai, norėdami atmonyti lietuviams ir žemaičiams, taip didį praėjusio meto nuopolį pasitikė į karę. Kaipogi viena žara marčialga, turėdamas 12000 traukė į Lietuvą, ir kur užėjo ten kūlį ir vandenį beliko, jau artinos Vilniun ir Trakuos. Antra žara kamendotas Ragainės, eidamas teriojo baisiai baisesniai žemaičius. Kestutis, nestengdamas remtis laukuose su tokiomis gaujomis, reikalavo vienos dienos palūkos nuo marčialgos, tardamas, jog nori tapti krikščioniu. Noris marčialga pažadėjo jam vieno kareiviai be žinios paties marčialgos, Vilnių uždegė, vieną dalį nudegino, nes, nestengdami į pilį įsilaužti ir bijodamies idant lietuviai su didesniais vaiskais neantpultų, tą pačią dieną šalin nuo Vilniaus į prūsus paėjo. Vienok painančius Vytautas vijo, kuriuos noris nesu visų pergalėjo, vienok didį nuopolį jiems padarė, kaipogi pagrobęs, kuo veikiau, 500 rimtos joties, peną kryžeiviams atėmė. Iš šalių nežiniom, iš medžių ant puldinėdamas kryžeiviams, po kelias dešimtis, kartais kelis šimtus, atskiedusius nuo peno ieškoti, iškirto, kurie išalkę, per 6 dienas nieko nevalgydami, mažką begalėjo gintis, dėl to geretas iš jų be pargrįžo į prūsus. Ta metą didis kunigaikštis Lietuvos Algirdas mirė. Vyras garbingas ūkiai, garsus kariai, kursai pergalę nesididžiavo, nuopoliu niekuomet nenusiminė, klausė savo brolio Kestučio ir tikėjimo savo tėvo nepleido. Nuo kryžeivių nepergalėtas, nes lenkų ir totorių pergalėtas. Ne tik tai apgynė tą kraštą, kurį tapdamas didžiu kunigaikščiu Lietuvos rado, nes dar jį padidino. Iš didžio mėgimo savo žmonos Gudės krikščionkos, pats mažne tapo krikščioniu, noris patsai pagonis. Krikščionis vienok mylėjo ir Goštautui leido į Vilnių pranciškonis iš Lenkų parvesti ir klioštorių išbudavoti. Kad tenai gyventojai Vilniaus papaikę išurdojo tuos zokaninkus, to jau liepė 50 ūkininkų smerčių nukoroti. Retas krikščionis viešpas būtų daręs tokią teisybę, kokią ansai, pagonių būdamas, padarė krikščionims savo neprieteliams, kurie kasdieną tikojo liuosybę ir valdžią jam išplėšti. Paliko plačią giminę. Tai yra 6 sūnus iš Julijonos, kunigaikštaitės Vitebsko, Vladimira, kunigaikštį Kijevo, nuo kurio paeina šiandien Slucko kunigaikščiai, Joną Žadivydą, Podolijos kunigaikštį,
Simoną Lengvenį, nuo kurio paeina Mstislavo kunigaikščiai, Andriejų Vygantą, nuo kurio paeina Trubeckiai kunigaikščiai, Konstantiną kunigaikštį Černigovo, nuo kurio paeina kunigaikščiai Čartoriskiai, Liubartą, nuo kurio paeina kunigaikščiai Sanguškos, Kovelskiai ir Koširskiai. Iš kunigaikštos Tverės antro žmonos penkis – Jogaila, paskui karalius Lenkų, Skirgaila, Švitrigaila, Kaributa, nuo kurio paeina kunigaikščiai Zbaraskiai ir Višneveckiai, ir Dmitrijų, nuo kurio paeina kunigaikščiai Koreckiai. Kaip o gyvas būdamas, už visus jų mylėjo Jogaila, taip ir mirdamas jį savo karšinčium paliko, tai yra jo kansai tarp kitų savo brolių didžiuoju kunigaikščių Lietuvos vadinsis. Diduomenė paskui susirinkusi palaidojo nabaštiką pagal apsiejimą savo bočių probočių, kaip viršiau regėjom, tai yra kūna Algirdo šarvais apvilkta tėvūnai, išnešę ant malkos ir tenai kalaviją, ragotinę, vilyčias, seidoką, varpstį prie jo padėję, su visų įtikimuoju jo tarnu, visų mylimuoju žirgu, su sakalais, pėtsekiais degino. Ir šalip stovėdami gėdojo jo darus ir nagus meškų, lūšių, į ugnį mėčiojo, įdant mirusis turėtų su kuo į dangų ropštis.